čia šlepsi. Puts. Klausyk, kad tu galėtum, pavyzdžiui, įsivaizduoji save radio didžėjų. Jeigu vienas dirbtum, jeigu aš tave palikčiau dabar vienas, kaip vestum laidą? Net nejungčiau. Tipo, sveiki gerbėmieji, čia Mantas Galeris ir ką rašo Delfi. Plakočiausia pasaulio moteris išteka. Ar įsivaizduoji save toks? Ne, ne, šiaip aš net nežinau, ką sakyčiau. Aš sėdėčiau reklamas paskaityčiau. Per pirmas 5 minutės visas reklamas skaityčiau, uždėčiau muzikos. Bet tai gal pasakojam istorijas, o kaip dabar pasakoji? Nu? Ar sunku būtų vienam pasakot? Jo, nes mano visas istorijas, kur reikia įsikišimo žmogaus. Kažko klausimo, ar ne dar? Jo, kad papildyt kažką. Aš nesugebėčiau. Dabar vienas tik stand-upin gali. Kur nereikia. Va, pasirašy ir varai. Kiek aš... Ne, viskas, ragas būtų, išeičiau. Nes aš galvojom tave paimti zipą. Ne, ta prasme, jeigu rimtai, aš kaip priimu kaip komplimentą, bet žinok, ne, sunkiai būtų. Pavyzdžiui, šiaip iš humor klubo gali rekomenduoti žmonių, kur tikrai, čia žinai, reikia vedėjo talentą. Tu prasme, čia radio laidų vedėjas yra kaip renginių vedėjas. Taip. Turi sėdėti, pasako tenai, pamatyti kažkokį vieną ten nesąmonį internetą, užsikabinti iš to 20 minučių. Vat man idealas yra bandita, kuri iš vieną nuotrauką 16. Aš galiu naimti laiką, vieną nuotrauką 16 minučių apipasakoja. Aš esu toksai labiau, kur pakomentuoti kažką, įsiterpti, man reikia bendravimo. Reikia bendravimo, labai gerai. Klausyk, pažiūrėjau, kad tavo followerių skaičius auga kaip ant, nežinau, ant ko? Ant mielių. Ant mielių? Taip. 74 000, tu kažkada dar atsimeni, kai buvai pas mus šaltuoju periodu, sakai? Jo, mes apylygiai turėjom. Kiek įmanoma iš vis daugiausiai, sakai, turėt, sakai, blem, aš galvoju apie 70 štukų, tu taip sakai. Aš atsimenu. Bet šalčiūtė kiek dabar turi? 80 suvirš. Sėki kasdieną. Toks printskryną daro. Žiūri, reikia man pasivyti. Analizuoja. Žinai, kas yra su šalčiūtė? Kad jie labai visokių daug arabų ir brazilų. Tiesiog kaip gražią paną, žinai, seka. Aš nenoriu numušti jos talento, jinai įdomių fotkių, žinai, prideda. Įdomių fotkių. Bet jinai biški turi edžą prieš mane, žinai. Nes manęs tikrai nefollowins brazilai, kur prie kompo atsisėdė smakina. Supratau. Aš turiu bairiukais, turiu video kurti, tas video labai padėjo kaimą policijai. Va, apie tai galim pakalbėti. Iš tikrųjų, kaip su tuogi Vaidučiu. Jo, mes buvom irgi pasikvietę į radiją, labai linksmas, prikolinas bachuriukas. Ir kaip jūs per Facebooką susipažinote? Jo, aš jam parašiau, nes aš labai norėjau seniai padaryti kokią farų parodiją. Nes aš kas kart, kai einu ir pamatau kokią policiją, aš visada tikiuosi, kad ten bus farai ir aš galėsiu įsimesti. Ir ką nors sėkim. Tiesiog žiauriai norėjau padaryti kad aš kaimietis kažkok, aš jau metus gal triniu apie šitą. Ir pagaliau pagalvojau, kad jis man tiktų. Nes iš humoro klubo, su kuo aš darysiu faro parodę, žinai, su Ambrazevičium, ten su kuo. Nei kas užsims to, nei ką. Paskambinau jam, per kokį porą dienų scenarijų parašėm, jie atvažiavo, pasiėmė mane iš Vilnius, nusivežė į Troškūnus tenai. Ir žinai, mes rašėm ir aš rašau kuo naglesnis, ta prasme, kuo labiau freaky, kur kaimo bobą kažkokią reikia rasti, kur man į tvorą reikia atsitrenkt. Ir aš atvarau ir pirma scena praktiškai yra, kai aš su kaimo bomžė atsikeliu lovai. Taip. Ir jinai ją atveža ir man tik tada daina, kad aš rimtai tą turėsiu padaryti. Man tik tada daina, kad aš šitą darysiu. Ir kur mes ją paguldėm, patėsiam šiukšlimą iš ant lovų. Aš tą prisikiu. Na, ateina, sako, kodėl šiukšlimą iš lovų. O tai klausyk, aš tai kažkaip galvoju, kad ten kažkokia moteris normaliai, gal tik makiažą biškai pridėjo ten, žinai, ir taip gavosi. Taip, pasendinom ją. Iš kur jūs ją gavot? Jinai yra iš vietinė, iš Troškūnų
Jinai iš tų moterų, kur vasaros kaliniais vaikščia, žiemą basavai. Na, žinai, iš tų, kur termostatas susiknysis pasie kūną. Iš tų, į kurį išgeri, neslėpkim. Išgeria, ne? Neslėpkim, jo išgeria. Ir aš sakau, atrask man tokią moterį, aš padarysiu vieną sceną su ją. Tai įkalbinėjau... Truka, žinai, tik laižeko. Ne, čia jau džekeso level. Čia jau nebe komedi, čia jau džekesas. Ir aš sakau, sako, yra tokie, iš pradžių, sako, nesvaik, negausime, tai iš kur mes tu buvom. Ir po kios savaitės, sako, yra viena traškūnose, padaryk, galim pasiūlyti, žinai. Sakau, Kastingas. sakau, siūlyk pinigus, viskas, ko norės. Tai pasiūlėm ten 5 litų, iš pradžių sutiko, po to persigalvo po porą savaičių. Pasiūlėm 100 litų, vėl sutiko, bet ten brolis atkalbėjo ją. Ir jau įkalbinam, jau 3 kartą kalbinam, jau viskas. Ir mes jau važiuojam į Traškūnus, gaunam žinutę iš Vaido draugės pažįstamas, sako, žinok, ta moteris nebenori filmuoti, o mums ten liko 5 kilai kito. Ir sakom, vis tiek važiuojam, žinai. Jeigu jau išgerus, tai jau viskas, bet gal rasim blaivą. Ir tik važiuojam į kiemą, žiūrim vandenį, semį šulinę, žinai. Iš karto parankės, sakom, važiuojam, sako, man reikia persirinkti, bet važiuosi, tipo. Gerai, atvažiavam, ten paėmėm ją. Ir Alvis išgėrė, kur buvom cigaretę. Aš nusipirku visą pakelį vien tam, kad per vieną sceną biką įsidėčiau, žinai, burną. Tai aišku, tą surūkė visą pakelį, kol filmavom. Ir sakė, kad mes jai padavėm tą 100 litų, mokesčių nemokėjom, tiesiog draugiškai, žinai, padavėm 100 litų. Neindividuali veikla. Jo, pas ją nebuvo. Aš norėjau klaust, gal pervest tau ten ne. Ir sakė, jos 3 dienas nematė niekas po to, kai gavo 100 litų. Bet mes dar turim, bet jai sakė, labai patiko, jeigu dar filmuosim antrą video, sakė, atvarys būtinai pasifilmuoti. Labai ir tarp kito vaidinus mokyklai. bet žinok, tikrai, pažiūrėjus tą, taip žinai, ko tikėtis, atrodo, kad bus kažkoks dirbtinumas ten, biški kažkas tokio. Bet ją pažiūrėjus taip... Natūraliai. Labai natūraliai. Mats tokį. Ten vien galėtum gifą daryti, žinai, kur atsikelia ir pasako tau, eik tu... Jo. Guli čia su makaroninė. Bet šiaip galiu pasakyti, čia buvo kokį 40 kadrų padaryti, kokį kem kartų, žinok, įėjo į tą. Ir mes iš pradžių buvome į scenarijų parašėm, po 3 bandymų supratom, jis scenarijai nepaklūsta, ji yra scenarijais, jinai pagal scenarijų nevaidins, tai sakom, daryk kaip tu išmanai, mes bandysim pagal tave žaisti su tavim, žinai, ką tu darysi, mes tą bandysim daryti. Tai po kiek kartų, ten po, sakau, 30 kokių kartų išėję, ten padarėm vieną, sakom, gerai, sudėliosim, skarpysim, paleidom ją, nes jin jau infilmuodamas leido, žinai, tą alą, jo, ir žiūrim, mes ten jau toj nebeskontroliuosim, dar į lovą primiš, žinai, išneš kokį arbatinuką iš ką. Tai sakom, viskas nusifilmavom ir jinai sėdi, žinai. Ką blizai? Jinai sėdi, mes šių pinigus jai padaviau, alų padaviau, jis sėdi, o mums toliau filmuoti reikia. Taip, prašom, sakom, viskas, tipo, va, čia jis paveš. Gerai, aš važiuoju. Wow. Bet linksmai, žinok. Žinok, tikrai negalvojau. Mes tikrai aš sakau, mes pakėlėm kortelę lietuviškiam video. Dabar čia yra biški naujas levelis, žinai. Čia, žinok, 0-3 scenarijus galėtų būti kažkaip vienas iš scenų. Skečas, jo, čia prilyksta tam selo skečui su Mageliu. Jo, su Mageliu, tikrai. O peržiūrų beje, kiek nesidomėjai dabar, nes pradžiai ten buvo... 604 tūkstančių kažkur grubiai. Šiandien, kaip prieš 3 valandas. Jo, grubiai. Eik tu savo. Ir nuo to tavo sekėjų tas ratas padidėjo, ne? Jo, dar porą gerų video, SBK Challenge neblogą, tokį padariau, ten dar prisidėjo. Labai ten iš viso laikų buvo kaip video į Facebooko tam platformą įdėta, ten 27, man atrodo, tūkstančių. Jo, tai va. Va tiek. Kaip jauties? 7. Klausyk, kaip jauties? Gerai, žinok. Smagu, jauti kažkokį tokį pasitenkinimą, kas yra, kokios tavo mintis? Prieš kokius 5 metus tu negalėdavai, tipo, vienu paspaudimu, parašymu, ten suvienyt, plemba 10 000 žmonių, kurie paspaudžia laiką, komentuoja ir panašiai. Aš prieš metus dar taip negalėjau. Jo, ir tu įsivaizduoji, kad tu pakeitė jų dieną galbūt. Jo, va tas yra, aš kuriu folklorą Lietuvos iš dalies, nes ta prasme yra daug dalykų,
kur daug mano ten būktų biški paprastesnis, žinai, žaibą, daug dalykų jau užsilieka ir žmonių kalboj. Ir kaip anksčiau, žinai, ką tas video pakeitė, mane anksčiau, kai pamatydavo mieste, visada sakydavo, Intelio, būk biški paprastesnis, žinai, ir ten pažvengi šešies ir nain. Dabar, jeigu kas mane pamato, čiulkit, va čia folklorą. Gerai, tuoj grįšim čia, Mantas Katleris. Dar būsim. Ką čia? Gerai. Kol žiūri rezultatus, aš noriu pasakyti, mėly draugai, mes turim žaidimą. Unigo mokslažaidinės tęsiasi ir šiandienos užduotis yra tiesiog, jums reikia atsiųsti selfie nuotrauką kartu su Unigo sąsiuviniais. Ir galite laimėti papildomus prizus. 3 nugalėtojams dovanosime komplektus po neįtikėtiną skaičių, po 100 Unigo sąsiuvinių, kurių dalis bus su radistų parašais. Kas gali būti geriau, mėly draugai? Kas gali būti gerai? Kas gali būti blogiau? Įsivaizduojat, koks prizas jūsų laukia, mėly draugai? Nerealus. Tai tuoj grįšim, po vienos dainos papasakosim tiksliau, ką ir kaip reikia padaryti, kad laimėtumėt šitos sąsiuvinius. Zip FM. All I do is party. Važiuoju Laisvės prospektu, privažiuoja BMWs. Galvoju, dabar aš jų padraginsiu, kai dėjo per šoną. Брателло, ебал заткнул. Очередь говорить радистам. Klausyk, pakalbam dar apie kaimo policiją. Video, kuris tikrai sukėlė labai didelę juoko dozę. Abejingų nepaliko. Aš žinok, žiūrėjau kokius 6 kartus, gal 7. Dabar prasme ne tai, kad vienas tipo išvengčiau, bet aš norėjau parodyti kitiems. Sakau, važiuok šitą situaciją. Va dabar... Sakai, pažįsti šitą, sakai, kad pažįsti šitą. Kada būtų to? Ta kur guli, sakai. Šitas ateina pas mus. Ne, čia mano, žinai ką sakiau, sakau, mano mam kirpėjai, tai vat su jo mama dirba. Ai, dabar jau tu pasakoji. Apsivertė biškį gyvenimus, ką? Apsivertė? Bet matai, aš visada su tavim geras buvau. Jo, geras. Žinai, nėra, kad kaip būna. Jau aš tau negaliu. Aš kai būsiu turtingas, žinai, aš irgi ten pakviesti tave, kur nors jau su valtim pasiplaukė. Klausyk, tu man ir bėdoj pažinojai. Apie kaimo policiją. Ten, per kiek laiko jūs nufilmavot šitą visą siužiką? Tai per vieną, žinok, mes per kokias 4 valandas. Nes kaip matėt, ten pradžio ir pabaigoj saulė biški gal tik pasikeitus, vos nusileidus, šiaip greit susukam. Jeigu ne ta moteriškė, mes ten būtumėm per valandą. Bet pirmą moteriškę filmavot? Jo, atvarėm, nes jeigu jin būtų ten sėdėjai žiūrėjus, būtų prilakus, nukrytusi tą vištų gardą ir viskas. Bet šiaip kas man su jais patiko, aš esu toks labai analinis, ta prasme, iš anglų kalbos kruopštas, einal angliškai kruopštas yra. Dvi turi reikšmės, tarp kitko, einal yra kruopštas ir tas. Tai aš labai kruopštas dėl scenarijaus, aš jeigu parašau, aš noriu laikytis jo, su tais bičiais visiškai kitaip. Dabar filmuosim šitą sceną, ne? Ir maždaug pasakom, kas bus ir improv varėm. Beveik ten daug kas buvo labai improvai, tik maždaug žinom, kaip pradėsim ir kaip baigsim. Žinom, kad pradedam, ant saliuko sėdėdam, baigiam, kur aš į tvorą įsikalu, žinai. O kas bus per tą... Bet ta legendinė frazė, mentai, tas turėjo. Jinai buvo tą dieną sugalvota. Scenarijos net nebuvo. Nebuvo, ne? Ne, tą dieną sugalvojom ir žiauriai patiko. Ir visi, ką jūs matėt, visi ten tie, kur aš ten atbėgu į kažkai mes, ten, žinai, dar kažkas, visi jie buvo iš pirmą kartą praktiškai nufilmuoti. Nes darydam 2, 3, bet tada pradedi vaidinti kažkaip, žinai, ir taip nenatūraliai gavo. O pirmi kadrai nuostabiai gavus. Visiškai tobulą. Ir negalim nepadaryti 2 video mes su juo, ne? Darysite, ne? Jo, tai jau scenarijį rašom. Nenoriu spoilint, bet... Rolės tos pačios, ta prasme, ar čia bus dabar visiškai kitas? Bus panašumų, bet bus ir kitaip. Ta prasme, bet irgi toj pačioj sodybėlį, žinai, nefilmuosim ten apie futbolą kažko.
aš dar turiu minčių kaimiečio roliai. Ir šiaip man tas personažas patiko, nes man vaidinti nereikėjo. Tik nusimauni kelias, turėsi aš jeigu kaime gyvenčiau, aš va toks ir būčiau. Su senu prarūkytų džempų, žinai, čia kur bikų prigesintai, be kelnių ir viskas, va, alaus pasiėmus. O klausyk, vienoje vietoje buvo tokia meninė detalė, nežinau kaip tai įsireikšti, bet kai tu suki tą fleškutę ir ten taip ilgai, žinai, toks buvo. Čia kas buvo sugalvota? Toks tipo, kad biški... Čia buvo improvo irgi. Čia visiškai aš irgi nesitikėjau, aš pradėjau sukti, iš pradžių kažkaip nesigavo, o po to galvoj pratęsiu dar 15 sekundžių. Bet geras, man labai šitą vietą patiko. Tokia... Žmonės šiaip sakė, aš žinau, kiek skirtingų nuomonių gal girdėjau apie šitą video. Jo, kur ten tipo mano gerbėjai nuo ten 9 klasės parašė, čia buvo juokingas, ten protingi bairiai, bet čia nusiretai, žinai, tipo, čia jau keikės ten su kaimiečiu. Aš tai žiūriu taip kaip universalumą. Ta prasme, aš nereiškia, kad dabar aš visą laiką taip darysiu, žinai, nereiškia, kad aš pradėsiu olele filmuotis ten, ir tiesiog padariau šitą, padariau kitą, aš ir toliau tas pačius stand-upus darysiu, tiesiog išsibandžiau ir viskas, žinai, čia nėra tai, kad aš viskas dabar jau kaimui darysiu bairį ar kažką. Čia, žinai, visų pirma, labai gerai nufilmuota, gerai ir sumontuota, ir viskas gerai padaryta. Chebra pasistengė. Jeigu ten būtų vieno ten kokia nors lieva kamera, ten muzonas lievas uždėtas montažas, tada, žinai, toks neskanus, o čia tai... kad apie tos kaimiškus dalykus, bet jie labai skaniai pateikti. Plus ne tik dėl keiksmažodžių žmonės juokės, tikrai buvo... Va tas, kad žmonės netgi kiek, pavyzdžiui, kad ir tas metimas į kašę, ne, kur atbėjo, o, duok dėdį vieną. Tai yra, protingai sugalvota dabar, kiek mes turim dėdžių, ne, kur mėtai ten į kašę su kokiu draugu per giminių suvažiavimą. Ir jo, eidam su tulka, subyg, opa, duokit čia biškį, duokit dėdį Jonui vieną, Jis metai į stogo kampą, kur aš matai, jie viečių krūmą norėjo. Ne, čia gumbuotis, kamuoliščiką. Vis tokia atsiveda po to dar kokį draugelį, žinai, iš vienos rankas mėta. Jo, minusas vaikais eina. Labai gyvenimiškas situacijas. O klausyk, tai tas pats jo punchline'as, kur tu su tuo motociklu kaskadinį triuką darėjai. Jo. Nebaisu buvo? Čia buvo iš pirmo karto? Ar buvo pasiruošę? Čia buvo pirmas ir vienintelis. Aš nenorėjau daugiau kartot, nes visai gerai gavosi, tai... Bet kaip biškai nedrasu buvo, ne? Tipo, jau ten važiuoti. Šiaip, kai aš užsivedu, ta prasme, kai mano mindsetas toks yra, kai aš noriu kažką, aš bet ką galiu. Kai ten einam orientacijai, žinai, Vilniui būna orientacinės ten tokias, kur važinėjai su mašina, ten pagal užuominas visokias. Ir ten buvo vienoj vietoj, kur reikėjo palei tokį kanalizacijos tunelį bėgti, kuris ten, iki kelių vandens buvo. Ir aišku, visi ten, ne, čia paskutinė užduotis, ne. Aš net negalvoju, net nebuvo antros minties. Tai man kažkaip, jeigu daryti dėl video, dėl kažkokio tikslo, aš daug ką galiu padaryti, išskyrus einal. Kur apštumą. Jo, bet po to, kai tu atsipeikiai, kai pabaigi filmuoti viską ir pasižiūri, galvoj, blem, aš žaisti ten galėjau. Ne, tikrai, ten labai netikėtas buvo. Plus, žinaigi, būna tos matarkėse, ten duslerkai kaista žiauriai. Ir jeigu aš būčiau nukritęs ten su šiknos žandu ant to, žinai, ir būtų nudegę man smarkiai tenai. Bet nieko nesusižydė, absoliučiai. Ne, labai gražiai, profesionaliai aš ten, profesionaliai susimėčiau. Tarp kitko gali išduoti, bus dar rimtesnis kaskadinis triukas naujam video. Bet dar nesat pradėję filmuoti? Ne, bet tikrai jisai bus ir bus pavojingesnis. Tai aš jau biški jaudinas. Kada čia viskas prasideda? Aš manau, rugsėjo gale jau paleisim gražiai tą video. Tai vėl Traškėnus važiuosit? Jo, vėl važiuosim Traškėnus. Supratau. Šiaip žiauriai, faina. Aš iš tų žmonių, kur nemėgsta vasaros, iš tikrųjų. Man vasara toksai, žinai, nieks nevyksta, klubai nedirba. Tai tu Palangoj nebuvai? Palangoj buvau, bet vis tiek, kai reikia grįžinėti Vilnių kiekvieną savaitgalį, tai atsibosta, žinai. Tai visas ten visi į Anglijas išvažiavę, panos kaimuose sėdi ten pas save, vravi, žinai, su džinsais ten išauktais. Man patinka ruduo. Visi dirba, visi sėdi prie kompų, visi žiūri video, man minčių kažkaip kyla. Aš džiaugiuosi rudenį. Čempas prasidėjo, Brazilai laimė 5. Asilai man šitie
Filipinais šiko bilietą visą. Jo, už Filipinus ir už Braziliją. Būčiau laimėjęs, bet va. O ką vakar galvoju, kai prieš Australus žaidėm? Pasižiūrėjau pirmus 2 kėlinius, galvoju, einu, ką nors turiningiau nuveiksiu. Ir po 3 kėlinio parašai. Žiūri žinutės pradėjai, ar žiūri kažką, pasitikrina jau beveik lygų. Ir tada ir tik įsijungiu vėl, viskas žemyn. Tai aš sugalvojau, jeigu aš nežiūrėsiu, tai nes prieš Meksiką nežiūrėjau, nes tas bailis buvo, laimėjom, prieš Angolą nelabai žiūrėjau, tik Australiją nuo pradžių žiūrėjau, visą gerą. O po varžybų postą neblogą kalėjai. Atsimeni? Jei gims dukra, pavadinsiu 3 kėliniu. Jo. Tai 8023 laikai. Suprant, iš kuris net nėra juokingas labai. Nu toks, žinai, aš atsimenu. visi supranta, kad... Žinai, demotivacija, kur buvo gims dukra pavadinsiu Jonu, arba po to gims sūnus pavadinsiu Rūta. Tai šiais metais herojus ir 3 kėlinys, kiek kartų Lietuva jau ištempė. Bet galvau, gerai, surinks 800 laikų, whatever. Prašau. O Stonkos anekdotas skaitai? Stonkos Jo, anekdotas. kur padariau Valančiūną. O tai kaip suprast, nieko nepadariau. Manau, Valančiūnas jau Stonkų išmetė iš draugų. Čia užsikalbėjom, kad į Lietuvą Van Dammas atvyksta ir prisiminėm senus gerus Jean-Claude Van Damme, Dolph Lundgren, į universalinį sodį. Dvainojų dar. Niekad nemokėjau tą balsą, bet visi žino tą balsą. Klausykit, turim jums labai gerą pasiūlymą ir jūs galite sudalyvauti žaidime, laimėt pakvietimą į filmą. Filmas vadinasi Siuntėjas, o angliškai kaip tu žiūrėjai? The Giver. The Giver. Davėjai. Davėjai. Jo, šiaip davėjai. Bet filmas neseksovai skamba, jeigu būtų davėjas lietuviškai. Taip. Davėja, gal mergina visai. Davėja. Duoda visada. Įsivaizduokit, filmas yra aprašymas labai toks įtraukiantis, galite pažiūrėti visi ir trailerį, bet aš trumpai papasakosiu. Ateities planetoje nėra skurdo, karo, ligų ir kitų konfliktų, nei fizinių, nei dvasinių. Kiekvieno gyventojo likimas iš anksto suplanuotas ir nieko pakeisti jau negalima, o gal dar vis yra laiko pokyčiams. Taip tokia, žinai. Intrigėlės palieka. Ja. Ir va tokia intriga mums padovanos filmas Siuntėjas, kurį galima pamatyti greičiau už visus jau rugsėjo 12 dieną ZIP FM išskirtinėme seanse. Film Noise režisuota mokslinės fantastikos drama pasakoja istoriją apie tobulą pasaulį, kuriame visi bendruomenės nariai sveiki, laimingi ir beveik tobuli. Vat, ir vis tik tam tokiam steriliam pasaulyje gyvena išmintingasis Siuntėjas, o paauglys Jonas, geras vardas, atsitiktinai su juo susipažįsta, būtent Siuntėjo vedimas jis pradeda matyti pasaulį kitokį, spalvotą ir paslaptingai laisvą. Vaikinas sužinos šios pilkos ateities paslaptis ir praeities slėpinius. Pasaulyje, kur tvyrojo chaosas, buvo daugiau spalvų, tikslų ir emocijų nei šioje sterilioje egzistencijoje. Tai va, tiek trumpai, o dabar... Meryl Streep vaidina, Jeffas Bridges, Taylor Swift vaidina. Nu, super. Katie Holmes. Tai žaidimas paprastas, užduotis jums yra paprasta. Įsivaizduokit 2048 metus ir mes pasakysime, kaip čia... Nu, koks dalykas, kaip atrodytų 48-ais. Tarkim, Kašis, kaip atrodytų 48-ais. Bet aš, aišku, man įdomiausia būtų, kaip jūs įsivaizduojat, kaip mentai. Atrodytų, policininkai, dabar pareigūnai, kaip atrodytų 2008-ais, kokią įrangą nešiotis, su kokiam maškiam ir ką jie daryti. Tai skambinkit į studiją 852411010 ir mes išrinksim, kamgi padovanosim kvietimą į šį filmą. Dvigubą. Labas, kuo vardu? Vidmantai, kalbi labai. Kaip patildyk radiją. Pritildžiu. Vidmantėlė, kaip įsivaizduoji policiją 2008 metais? Ai, policija? O ką? Jis jau buvo suspaudęs rinkti. Apie Kašį? Apie Kašį, nu. Ne, dabar žinok, turėsim improvizuoti dabar. Pasakok apie policiją. Žais su kompu, kaip GTA įsitę. Įgaudęs man tą logės.
Ta prasme, gal nori pasakyti, kad galėsim valdyti mentus, kaip gatavai. Bus robotai, policininkai ir galėsim juos vaidinti. Sėdės natūrai žais. Ai, aš sėdės. Tai kad dabar turbūt tą daro. Kad lygiai ir 2012 tą darė jau. Nu, bet ką žinau, galbūt. Nu, priimam. Užsakymą. Nebent dar kažkokį jokingą, ar jau atmetė ragė. Vidmantai. Ar dar Nebent dar gal, jo, dar gal turi pridėti, ką nors, kur pats stiprint savo šansus. Jeigu apie kažį, tai irgi su joystickai sėdės ant soliukai žais. Ant soliukai žais. Okei. Tai Kalnietis galės irgi dabar iš Vilniaus. Susitraumavęs galės žaisti. Labas, kas mums skambina? Simas. Simai, kaip gyvas? Normaliai. Ką veikia? Garažė, Panevėžy. Kai aš ateinu visada iš Panevėžio, kažkaip labai skambinu, hebra. Jo. Simai, klausyk. Nu, Simai, kaip Panevėžio policija įsivaizduoji? Kaip Smetonkė įsivaizduoji, kiam 8? Smetonkė, kaip ir dabar, viskas taip pat. Šiaip liūdnu, bet tiesa. Garantuoju, viskas taip pat bus pakiam. Taip pat, smirda taip pat. Mašinos tos pačios jaučiu darbus. Jo, tik biški kalpokai naujesnė, šiaip tas pats. Tas pats. O ką, kalbės irgi taip pat? Ar kažkaip naujų žodžių bus išmokę? Ne, Panevėžys, visą laiką bus Panevėžys. Aš taip galvoju. Nu, sakykim. Gerai. Panevėžys ir Afrikai Panevėžys. Okay, ačiū tau labai. Iki. Iki. Gerai, dar vieną išklaus. Labas. Aš čia skambinu bilietą labai noriu. Tai gerai, tai papasakok. Iš karto? Iš kur esi? Iš Vilnius. Iš Vilnius. Kiek laiko Vilnius? Vieną dieną atvažiavau studijuoti iš Panevėžio prieš 2 dienas. Iš kur esi kilęs? Ne, iš kaimo tokias atsikilęs. Iš kokio? Iš Panevėžio apskrities jaučiu. Iš Biržų? Na. Ai, tai čia aplink šaudama aplink. Ko vardu esi? Marius. Mario, kaip įsivaizduoji policiją po 34 metų? Jie šiaip turėtų, kadangi jie ir žali dabar, tai jie turėtų vaikščioti su turtlikų kostiumais. Vaikščioti turėti kardus, ten viską ir kaip džedai kaput, žlaidėjom galvą. Ai, tai bananai bus lazerinė, ne? Ne, tai bus šitą kartą, džedai. O tai girdi, kaip greičius šaudės tada? Su ranka, nepažinai. Ne, ten su akim bus lazeris montuot, žinai. Ir šaudys su akim normaliai. O kaip galvoji, kiam 8 metais manom bus nuo policijos pabėgti? Su pėsčiom, ta prasme pėsčiom. Ai, pėsčiom? Jo. Nežinau, be šansų jau tas. Be šansų pavis? Jo, nes jie turtlikai bus greit, labai jas savo. Susegvėjim. O, gerai, ačiū Mariukai, tau. Nu, dėkui, iki. Nu, Mantelio, išklausai, 3 būk dabar. Policininkas, nuspręsk, kam atiduodė. Man žiauriai šiaip juokinga buvo, kai tas bičias pasakė, kad policija po 3-4 metų lygiai taip pat atrodė. Aš šiaip, man žiauriai juokinga. Tai čia iš Panevėžio, ar ne? Jo, bet šitas bičias kažkiek bent minčių įdėjo, paskutinis, 3. Nežinau, man labai apylygiai. Aš norėčiau, kad jūs nuspręstumėt. Nu tai tam pseudo Vilnius. Aš iš Vilnius esu. Iš kur esi? Iš Vilnius. Jo, jis daugiausiai minčių įdėjo. Mariau, sveikinam tave. Trečias skambino, tai turėjo laiko pagalvoti. Jo, Mariukai. Bet tikrai nuoširdžiai kiausi iš Panevėžio bičio to atsakymą. Galėsi dar laimėti čia, mes kiekvieną dieną. Jisai mano simpatijas laimėjo. Gal kompaktą ten pakvietimą nelaimėjo, bet... Simpatija laimėjo. Simpatija. Mariau, tavo numerį turim, paskambint sekretoriui. Sasi švarį Vilnių, dirbt prostą. Mama lik sveika. Geras žinklas, žinai. Aš žinot, žmonės, ką mes veikiam dabar. Kūzė, 3 taškai. Mes galvojam, kad yra tokių žmonių, kur važiuoja iš darbo, iš dar kur nors ir negali, ne? Taip. Negali kažkas pažiūrėti.
Tai galvojam porą minučių pakomentuosim. 9, 8. Varas, Korėja. Nepažįstu nei vieno žaidėjo Korėja. Esmė rezultatas 17-19. Aišku, atsiliekam, bet lietuviai, bet čia nieko nereiškia, mes dar ant kem taškų galim laimėti. Parašyta Ispanija 2014 čempionatas, žinai. Taip, vyksta. liko 3 sekundės, paskutinis metimas. Nuo vidurio. Bliam, visai nieko. Kaip baba. Kaip tu per kaimą policiją. Prie pusės sakė, girdi, daug dėdė vieną. Noriu gal vėl muzikas paleisti, dar išeisim per kažą dar vieną, nes man patiko komentuoti iš tikrą. O žinai, ką mes galim dabar padaryti? Galim paskelbti, kad nugalėtojai. Ja. Titai, Unigau, Sąsiuvinių. Aš jau atsidaręs ir noriu paskelbti nugalėtoją. Tai, mėly draugai, mes šiandien praeitą valandą skelbėme tokį žaidimą, kad jūs turite nueiti į Unigau profilį Facebook'e ir ten yra pagrindinis žaidimas, kur net galite laimėti 100 sąsiuvinių iš Unigau. Taip. Ką reikia padaryti? Reikia selfie padaryti su Unigau sąsiuviniu ir nusiųsti jį nurodytų e-mailų, kur ten ir rasite. Bet mes šiandien dovanojam 10 sąsiuvinių vienam žmogui, kuris palaikino tai ir pasišėrino. Ja. Tai yra... Ir tai yra Karolina Salnikova. Iš Facebook'o nuotraukų matau, kad jinai dažnai lankosi jūsų vakarėliuose radistų. Exite labai mėgsta, tai sveikinam labai ją. Ir su tavim susisieks mūsų sekretorė ir papasakos, kaip tu galėsi atsimti savo prizą. Ačiū, Karolina, kad palaikinai ir pašėrinai. Mes grįšim su krepšiniu visai netrukus. Daugiau niekad. Paskutinis kartas buvo. Negara. Viskas, daugiau niekad. Nuo pirmadienio, kaip žmogus. Kelia man sąnarius baisiai. Nieko nepadeda vaistai. Argi jau giltinė šaukia. Aš laikiau, kad sakau, išsikalbėtum. Bet taip atsargiai, žinai, palinkai. Oi. Klausykit, čia radistų laida, mes apžvelgiam krepšinį, Mantas Katleris dar yra paskutinis, sakė jo išėjimas, toks Kuba pas močiutę. Pas močiutę. Kebabų. Pas damą, ne? Tai gal linkėjimus perduot? Ne, neklauso, jinai klauso Lietuvos. Pūko klauso. Ne, repą klauso, ne? Jo, repą jums klauso. O, tai pasidaryk selfie su mamane gal. Gatvės lygas turėtų klausyti. Ai, čia mama, aš ir galvoju. Kuris čia iš jų yra? Ar čia tas plykus aukštas? Ar čia mama netėjo? Nenorėjau klausti, nepatogu. Kaip ir 3 kartus jau gėrėm. O dar net nežinau, kas yra. Gerai, tai apie ką šį? Blema, Adas Juskevičius, ne, išėjęs, iš karto pelnė 3 taškus, galiu pasakyti. 8 taškus iš tiesų. Šeilės. 2 tritaškus. 8 taškai. 3-1, 2-3. Gerai, kad man taip pakomentuok dabar, ką matai. Dabar koja buvo. Koks susiraukęs. O-V-S-K. Koja prasižengė. Pavardė šito čiuvo O yra. Ar čia bauda buvo? O-S-K. Čia buvo koja. Startinis penketukas Vasiliauskas. Jasikevičių matau. Doni Montel. Kalnietis varosi, ar ne? Jo. Kaip čia fainiai. Nu, va. Jaškevičius bandė 10 taškų išėlės padaryti. Nepaėjo. Valančiūnas bėgo už barzdos visiems. Per barzdą, kaip savo, Lebronas. Čia jis juodavodis, o kaip atrodo? Jo, juodavodis. Įsivaizduokit, Korėja. Va, žiūrėk, Lebroną turi. Moon TJ pasivadina jisai. Bet visi turi žaidėją juodą, ne? Dabar kodėl mes tokie pasikėlė?
Kodėl mes negalim... Grybauskaitės reikia paklausti. O dar tai sėdini gyvas dar, jis ten labai kažkaip... Prijausdavo Lietuvą. Jo, jis turi ryšių dar. Gal dar būtų nuomai, kam nors senamest, kur nors turi nusipirkti. Dėl čiažimo, tai šokiai davimo, tai tą vizą ir kiek... Prasimetė. Po mėnesio ragas stumė. Su kojim susimetė. Su italu, man atrodo. Jo. Aš nežinau, kažko kito. O dabar va, iš mūsų mokesčių mokėtojų pinigų jinai gyvens, žinai. Bet būtų faina, ne, kokį nors prisijaukinti. Man šiaip nėra skirtumo, kad vien žmogum daugiau turi Lietuvos pilietybę negu visiškai. Tai va, liko 2 minutės 40 sekundžių iki antro kėlinio ir Lietuva, ačiū Dievui, jau pirmauja. Rezultatu 31-25. Nu tai varžybos tiek ir truko, 15 minučių. Jau daugiau čia intrigas nebebus. Ne, jau. Koreja išsišaudė, ką turėjo. Važiuok, Vasiliauskas. Norėtų pelnyti taškų, žinai. Su geltonais kėdais Sibutis. Aš galvoju, Vasiliauskas, pavyzdžiui, žinai, kai jam nepavyko ten dar startuoti, dabar labai nori taškų pelnyti kuo daugiau, bet pataikė, žinai, prašau. Ir vis tik 9 krepšininkų žmonas rodo. Ai, čia krepšininkų. Aš taip kažkur šitiek dešimtį. Ta dešiniau Pociaus, man atrodo. Ta blondinė? Ne, dešiniau. Ai, dešiniau. Viktorija yra. Ai, Viktorija. Jo. Jūs krepšininkų žmonas pažįstat, nes žmonės skaitote, ne? Ne. Čia iš ten arba iš... Na, jeigu Džiovanis ant priešelio, tai pasiemam pavartyti. Žinai, atnešu į studiją. Mane Kosmopolitan. Ne, žinai. Kosmopolitan. Raudonosiuose puslapiuose. Sex failas. Mes krepšininkų žmonas pažįstam prieš dar krepšininkam. Renginis vedat. Pas jas. Nu, super. 8 taškai jau, žiūrėkit. Jo, Jasaitis pelnė taškus. Mes čia padedam tiem, kurie... Kalbant apie žmonus. Jasaitis, žinai. Pelnė taškus. Tas pelnės yra tokį gerą... Pavyzdžiui, žinai, visi krepšininkai patys... Jasaitis vako žinoms, jis reboundus geras. Pavyzdžiui, visi krepšininkai turi, žinai, kažkokius talismanus. Žinot, kad Jordans turėdavo laimingus triusikus. Nenoriu apie jo žinoti. Ir neskalba. Pavyzdžiui, Pipenas, mataro, graužtuko. Dimau ir JV susižaidė rezultatyvus dėjimus iš viršaus. Viskas 10 taškų. Money well spent. 6 litus laimės. O Jasaitis turi talismaną savo. Du iš tikrųjų, man rodos, jisai turi 2. Iš 10 štukų. Dešinys ir kairys. Talismaniukai prieš rungtynės. Pasukti. Piktas, Sibutis, žiūrėk. Sigutis. Nu, tai va, viskas baiginėjas jo. Vim 3. Jau šaunam šampaną. Sakai, laimės šiandien Lietuva. Čia ne futbolas, reikia dar 2 kėlinius žaisti. Didelių skirtumų. Tik reikia neprasileisti. Čia idėja? Jo, idėja čia. Labai geras aliupas buvo Valančiūnui. Dimau ir JV. Šitie du, žinok, to leis aš. Jie būtų to leis. Iš kaimo lygos turėtų kažkur žaisti, ne? Viskas. Eina. Su bauda. Motejūnas. Ne. Tai ką, rezultatas aiškus. Lietuvos rinktinė laimėjo per 2 kėlinius, dabar galim sakyti taip. Laimėjo ir taip, viskas. Žinai, aš žiauriai nemėgstu, kai komentatoriai išlieka nešalį, tipo jau vedant 30 taškų. Na, bet dar čia ne viskas. Dar 3 minutės likusios dar negalime sveikinti. Jau galim sveikinti, galim gerti. Jau visiems viskas aišku. Laukiam rytojus. Ačiū, Mantu, kad pabuvai čia. Buvo smagu jo pasipasakot. Smagu, vis jo, užbėgti vis kažkada. Atveju. Blogiausia. Penktadienį. Mes tai penktadienį susimatysim, man atrodo. Bet ką, jūs eiksit penktadienį? Važiuosim, jis man aprodys tėvų sodybą. Supratau. Gerai, ačiū, Mantai. Iki. Visą gerą. Bučkiai, Lamonės, iki.